Labas, broli. Labas, Esytė. Grįžai? Aš išgirdau apie Kamilę. Labai užjaučiu, tikrai man žiauriai gaila. Ačiū, bet tu žinai, kad mes jau kurį laiką nebe kartu. Nežinau to, bet esmės tai nekeičia. Žiauru, ne? Žiauru. O tu čia ką, trumpam užlėkė ir ilgiau pabūsi? Ne, aš netrumpam. Man atrodo, kad aš jau grįžau į realybę. Kažkas tikrai man buvo užplaukę, aš pati nesuprantu. Ir aš žiauriai noriu atsiprašyti už tai. Tu nesiparink, leputė. Viskas gerai. Tu žinai, žmonės iš savo klaidų mokosi. Tikriausiai, kad taip. O kaip tas lochas tave normaliai paleido? Jo, viskas gerai, be parkių. Nu tai valio, išgeriam tada. Tu jau didelė mergaitė, tai galima. Man irgi. Gyvenimą. Sesija nepasiūlysi? Nuo kada tu čia pradėjai išniot? Ką? Ko tas gaidys tave čia primokė? Niekas manęs neprimokė ir nešnioju aš. Šiaip pagalvojau, gal įdomu būtų pabandyti ir viskas. Ką tu čia Liepa kalbi? Aš tavęs net pažįstu. Liktais labai kažkada jau pažinojai. Klausyk, Lieputė, kas čia pas tave per ožiukai? Charakterį rodau ir viskas. Kaip tėvo sveikata, klausyk? Ką žinau, vieną gerin, blogin. Nu jau atsiliepia į skambučius, jei nori paskambinti. Jo, būtų žiauri fainai. Arba tiek to. Tai paskambink, jis apsidžiaugs, taigi tu jo mylimiausia. Tai duok telefoną savo, gerai? Tai ko, iš savo negali paskambinti? Aš neturiu prie savęs dabar jo. Pamečiau. Pametei? Liepa, kur tavo telefonas? Blemba, žinai, ko per tos metus labiausiai pasilgau? Tai elementaraus batono. Tai žmonės visą laiką savo duoną kepdavo, tai apie batoną galima tik pasvajot buvo. Tai labiausiai iš visko pasilgai batono. Nu, čia jeigu apie maistą kalbant. Jeigu taip apie viską, tai aišku tavęs. Labiau negu batono? Tu prikin, labiau negu batono. Koks man įvertinimas. Klausyk, Lukai, ką mes darysim dabar? Tu čia apie ką? Apie tai, ką aš darysiu pavalgęs, ar ta prasme apskritai? Lukai, aš apie viską. Ir į tavo, ir į pirmą klausimą, ir į antrą klausimą. Nu, pavyzdžiui, kur mes nakvosim šiandien? Iš pradžių aš pavalgysiu, o tada pagalvosiu. O negali valgyti ir pagalvoti? Ne, negaliu. Nu, blemba, ašgi nekaltas, kad vakarienė nuplaukė. Kaip čia pasakius, nekaltas? Gerai, baigiam tas diskusijas. Duok man veik valgyti. Gerai, supratau, viską reikia daryti pačiai. Laura, tu ir taip visą laiką sakai, kad aš per greitai valgau. Tai negali tu ir valgyti, ir mąstyti, dėl to aš reikalus perimsiu į savo rankas. Nu, su Švarcu lygiai tas pats buvo. Tos pačios problemos, tie patys klausimai neatradom, kaip išspręsti. Aš nenoriu, kad tos pačios klaidos ir su tavim kartotųsi. Einam. Tai palauk, gerai, žiūrėk, ramiai. Gerai, ką mes dabar darysim? Pamatysi. Tai kur tavo telefonas? Nu, pamečiau, sakau. Pametei? Nu, pamečiau, sakau, viskas. Liepa, jis tave skriaudė, tu bėgai iš jo, dėl to pametei telefoną. Tu neprisifantazuok gerai. Nieko panašaus net nebuvo. Mes draugiškai atsisveikinom. Atsisveikina draugiškai. Tokie veikėjai taip visko nepalieka. Okei, nenori pasakot, nereikia, bet
Sesė, tugi žinai, kad tu visą laiką gali manim pasikliauti. Okei? Nu taip. Nu ir valio. Klausyk, sesė, man toks kablys pagavo, tai aš gal į miestą varysiu. Sivaryk, aišku. Taigi neprivalai čia man atsiskaitinėti. O tai tu pabūsi čia viena? Aišku, pabūsiu, nesparink, varyk. Nu, tai gal kartu nori? Oi, ne, ačiū, aš žiauriai norėčiau ramiai pabūti. Nu ir maladėt. Geras atsakymas. Čiau. Čiau. Sėkmės. Telefoną įsijunk. Okay. Pasakok. Tai ką nori išgirst? Viską, absoliučiai viskas. Ok, su Kamilė jie buvo išsiskyrę, bet tą dieną jis buvo namuose, alibi yra. Kas alibi? Čia jau įdomiau. Na. Markas Koganas. Kaip netikėta. Taip. Kaip čia viskas susiję? Tu manai jis susijęs? O kaip tau atrodo, ar Koganai kur nors taip netyčia kažkaip taip pasirodo šiaip savo? Na jo, čia tiesa. Tai ką dabar? Kaip minėjau tau anksčiau ir pakartosiu dabar tau, reikia susidraugauti. Aš tau sakau, su Marku viskas, be šansų. Koganai yra ne tik tai Markas Silva. Na tai gerai, bet aš su Leviu ir Slimu irgi nieko bendro neturiu. Aš kartoju dar kartą, Koganai ne tik Markas Slimas ir Levis Silva. Tai ką tu turi omeny? Būtent. Tu juokauji, Fredas Koganas? Būtent Fredas Koganas. Žinai, Karogilė, tu eik pati su juo ir bendrauk. Jūsų bent amžiaus kategorijos panašios. Žinai, brangioji, mūsų amžiaus kategorijos gal ir panašios, bet aš manau, kad šitam ponui aš netokia įdomi kaip tu. Mišką kerta. Aha. Genėja. Gerai žaidėjai. Klausyk, Valera. Neįdomu tam žaisti iš nieko. Susigalvojam kažkokią motivaciją. Žaidžiam iš kažko. Su tavim iš kažko šachmatais. Tai čia savižudybė būtų. Aš vieną kartą iš 10 tik tai laimiu. 8 kartus pralaimėjai, tai pergalė jau artėja. Ką moki, tai moki. Įtikinėti ir motyvuoti. Tai iš ko lošiam? Jeigu aš laimiu, tai man papasakosi, kodėl tu manai, kodėl Aistės mirties yra kaltas Simonas. O jeigu aš laimiu? Na, tai žinai, kad šito nebus. Matau, kad tau tai labai rūpi. Sutarėm. Kas čia dabar, kad čia velnias neša tokiu momentu. Atleis, Valera, aš tuoj pažiūrėsiu. Ir tuoj pratęsiu. Mano įimas. Tu turbūt juokauji. O jeigu ir juokauji, tai žinok, tavo humoras tikrai labai nekoks. Nebuvo kito pasirinkimo. Tu nori pasakyti, kad viskas bus gerai, ne? Nenoriu pasakyti, kad viskas bus gerai. Noriu pasakyti, kad nebuvo kito pasirinkimo. Va, tėtis, einam. Einam.
Labas, tėti. Labas, dukra. Tu kaskart vis gražesnė. Ačiū. Sveikas, Lukai. Labas, Fredai. Senokai nesimatėm. Tikrai, kad senokai. Kažkaip buvai pradingęs. Tai va, grįžau. Matau. Kaip gyvas. Kaip matai. Gyvas. Matau. Nu, kur čia stovim kieme kaip našlaičiai? Einam į vidų. Einam. Žiūrėk, Valera, kokių svečių senukas sulaukė. Laura, gražiai įstakė visą. Seniai matyti. Ir Lukas. Tavęs tai iš viso 100 metų nemačiau. Sveikas, Valera, tavęs irgi. Kas nutiko? Likimų išbandymas toks. Valera kurį laiko pas mus pagyvens. Bet tavo kambarys laisvas, mat net minties nekilo kam nors jį užleist. Gali teiti įsikurt. Tai mes ir eisim. Klausyk, Fredai, tik nesupyk už klausimą. Aš neatseku, kuris čia tikras tavo žentas? Lukas ar Švarcas, ką? Tai žinai, kad aš jau pats nebeatseku. Ką, grįžtam? Prie šachmatų. Kas? Mano įmas dabar. Ai, ne. Nepygau. Koncentraciją praradau. Gal kitą kartą. Švarcai, tik čia. Ką tu čia, senuka? Aš jau žinai galvojau, kad reiks barmeno prašyti, kad man veidrodį atneštų. Nu, tipo, kad nereikia vienam gert. Pagavai bairį. Pagavai. Tai, o ką, tu čia dažnai lankaisi? Ne, aš pirmą kartą čia. Pirmą kartą? Nu. Nu, tai reikia išgert už pirmą kartą. Aš tau sakyk, ko nori. Kad aš nežinau dar žinau. Ta prasme. Tai ką mėgsti? Nu, aš nežinau, ką mėgstu. Koks įdomus, tai kažką vis tiek labiau mėgsti. Tai ko nori? Viskio, šampano, degtinės? Bet aš nelabai vartoju. Ką? Ta prasme, knysi protą. Neknisu. Nu, tai tada dvigubą progą išgert už pirmą kartą. Barmenas, do sex on the beach. Tu žinai, niekada negalvojau, kad 30-mečiam bachūrui nekaltybę atiminėsi. Manai, butelis išspręs visas problemas? Bent jau nesukurs naujų. Taip. Alkoholis būtent tai, kas nekuria naujų problemų. Matai, alkoholis visus skirtingai veikia. Pavyzdžiui, vieniem agresiją sukelia. O man padeda suprasti. Ir ką tau padeda suprasti? Gal pasidalinsi?
Nes mes šitoje abu iš proto išeisim. Padeda suprast, kad reikia varyti. Kur varyt? Dirbti. Ką dirbs? Einam. Sakai, bitch on the sex, ne? Nu, tai dar vieną tada. Dar vieną, barmenas. O, Švarcai, pagaliau prakalbėjai. Nes tu žinok, kol geriam po pirmą, tai iš tavęs nė vieną žodžio negirdėjau. Barmenas, šotų čia! Davai reikia pagreitinti šitą situaciją, nes čia nieko nebus. Šotų, sakau! O, davai, Švarcai, po pirmą. O čia tai įpyrė. Maladėts dirbi. Davai. Įsigat. Davai, giziuk. Švarcai. Tai kai teiksies man kažką pasakyti, kas čia vyks ir kas dedas tavo galvoje, tai būtų labai malonu. Nes kol kas tai tik sėdžiu ir nieko nevyksta. Madai, Kruganas pastaruoju metu mėgsta laiką leisti antram aukšte. Vaizdas matyt gražus. Žaliuzų užuolaidų nėra. Net langai kartais atidaryti būna. Tai turėtų viskas gan nesunkiai pavykti. Aišku, mes dabar per toli esam, reiks arčiau prieiti. Bet iš esmės problemų neturėtų kilti. Rimai. O tu įsitikinęs, kad tai išspręs mūsų visas problemas? Vika, tu vėl apie tą patį? Nu, žinau, bet tu supranti, man tai yra nesuvokiama. Kaip taip paprastai mes tapome žudikais? O jeigu tai nieko nepakeis? Ką? Jeigu mes būsime tiesiog nužudę dar vieną žmogų, Rimai? Vika, Koganas nėra dar vienas žmogus. Apskritai žmonės padėkos, kai jo nebebus. Nu, geriau, Švarcai. Nifiga. Tai kas tu yra? Šiandien papasakok, kas atsitiko. Ai, aš nežinau net nuo kurio galo čia tau pradėt. Kažkokia nesąmonė. Nu, realiai viskas dėl bobų. Ką sakai? Dėl bobų, sakai. Žodžiu, pasirodo šiandien ryte aš dar turėjau sužaidėti, o vakare pasirodo jau nebeturiu. Subrandėm? Tai va, dėl ko aš pirmas į gyvenimą sugalvočiau su tavim nusudaužti. Palauk. Ką tu čia man pasakoji? Ką tu čia šneki, Švarcai? Pasakoju, kodėl sugalvojau su tavim čia išgert, nu. Tas tai man ir taip, aišku. Tu geriau man papasakok, kaip tu sugebėjai visą gyvenimą negert. Ne, nu, tu įdomus, tu esi įdomus.